normalios nuotaikos, darbingos nuotaikos. Ruošimės kaip eiliniam rungtynėm, treniruočio ciklas nieko nepasikeitė. Įvertinsim šitą komandą, nes jinai tikrai yra pasikeitus ir kaip jau kaip patys matot, kad nėra jau tokių didelių rezultatų, kurie buvo sezono pradžioj. Ne tik į gynybą sustoja 11 žmonių, 10 ir atsimušinėja kamuolius, bet bando užsikabinti už kamuolių ir sukurti pavojingą ataką. Mano manimu, atėjo aukštesnio meistriškumo žaidėjai. Kaip ir sakau, kol kas vertinti juos sudėtinga, nes tokių kažkokių įspūdingų rezultatų šių pusės nėra. Vilniaus miesto savivaldybė. Generalinis rėmėjas. Top Sport. Techninis rėmėjas. Kapa.